Labas rytas, ekscelencija. O tai malonu jūs matyti iš pat ryto. O, matau, kad jums tai netabėjo malonu mane matyti. Man nemalonu, kad Kubilius gina prikalbėjusi Ušacką. Net Žirinovskis supranta, kad Ušackas jiems beveik savas. Kaip gali būti savas ir Žirinovskiui, ir Kubiliui? Na, čia aš jau suprantu, suprantu. Ušackas sako, kad mes va, turim suprast Rusiją. Bet aš dabar galvoju, kaip mes tą sumautą Rusiją suprasim, jeigu mes negalim suprast, kaip galima atimti iš Ušacko, ne iš Ušacko, iš šito, Ilgausko, Lietuvos pilietybę. Sportininkai ir pilietybės, mano mėgstama tema. O, matau, ironizuoti išmokot. Gerbiu ir žaviuosi. Bet ekscelencija, čiagi kalbam apie krepšininką, apie Ilgauską, apie Big Z. Jisai gal, nu, nežaidė ten šitoj rinktiniai, bet tai, sakyk, krepšininkas, jis NBA žaidė. Na, palikti pilietybę būtų lengviau negu suteikti naująją, bet dėl šito aš turiu su kai kuo pasikonsultuoti. Tam atvejui, kad būtų galima ant kažko suversti kaltę, jeigu kažkas nepavyktų. Kas čia geriausiai nusimano apie Ilgauską? Nu, čia ekscelencija be jokios abejonės, be jokios konkurencijos, krepšinio patriarchas Vladas Garastas. Kviečiu, teisingai, kviečiu. Vladai, užeikit, sakykit labą dieną angliškai. Labą dieną. Labą dieną angliškai. Labą dieną angliškai. Ok. Ho, taip greit? Atradau labai greitą derinuką. Traukiniu iki Vilniaus, tada antru troleibusu iki Cvirkos stotelės, paskui Islandijos gatvė, o tada jau žmonių pasiklausiau. Ir aš nusprendžiau žmonių paklausti. Ar turėtume palikti Žydrūnui Ilgauskui Lietuvos pilietybę? Ilgauskui, o kam? Jis net už rinktinę nežaidęs. Ir kojos jo nesveikos. Paskui atvažiuosi į Lietuvą gydytis PSD įmokų nemokėjęs. Ar to reikia biudžetui, ką? Ar to reikia Lietuvai? Būkim bėdni, bet teisingi. Paskui grįžęs dar mane lasdavos. Klausykit, bet jis vienas garsiausių krepšininkų iš Lietuvos. Koks jis krepšininkas? Jeigu jo ne jo ūgis ir taiklus metimai, tai jis visai ir nebūtų krepšininkas. Ne, aš juk jį treniravau. Tokio netikusio tinginio dar nebuvau matęs. Visiškai netalentingas. O tai kaip jis į NBA pateko, jeigu toks netalentingas? Talentingų krepšininkų ten tam NBA nereikia. Ten jiems užtenka, kad taikliai meta, aukštai šoka, greitai bėga, gerai mato aikštę, o talentų tai jie ten net neieško. Klausykit, Vladai, bet jisgi tas Ilgauskas, taigi puikiai žaidė tam NBA. Eik tu, ką jis ten žaidė? Mano ištobulinto derinuko 2-2, tai iki šiol taip ir neperprato. Vienas, tris apžaizdavo, tai kur čia matyta. Žinai, koks jis lietuvių krepšininkas, jeigu su juodašikniai žaidžia, ar ne? Ne, aš kaip suprantu, kad vienas kitas juodašiknis arba negras Žalgiryje. Gerai, dėl egzotikos, taip sakant, ir mergoms patinka, ir bilietus gal geriau perka. Tai lygiai taip pat ir Ilgauskas šitam NBA vienas kitas baltas dėl egzotikos. Aš, matot, buvau užmiršęs, kad jūs nemėgstat Žydrūno Ilgausko. Kažia, aš nemėgstu. Tai aišku, kad nemėgstu. Aš jau dar seniai kviečiau į už Lietuvą į rinktinę pažaisti. O ne, sako trenerį, negaliu, mano koja sugipsuota. Įsivaizduokit, jis negali su gipsu už Lietuvos rinktinę pažaisti. Marčiulionis su Saboniu net ir be gipso pažaisdavo. Prisipažinsiu, iš to, ką pasakojate, man tik dar labiau nori sugrąžinti Ilgauskui pilietybę. Gražiausia! Lietuvos pilietybė visada duodama Lietuvos krepšinio priešams. Gomelskiui, Kalmanovičiui, Romanovui, dabar va, prašau, Ilgauskui. Aš jau žinau, kaip darysime. Paliksime Ilgauskui pilietybę. Tik su sąlyga jis turės išmokti čiuošti ant ledo. Tokiu būdu pridengsime ankstesnę klaidelę. Teisingai. Ne klaidelė, aš klaidų nedarau. Pridengsime ankstesnį nesusipratimą su Izabela Tobajas. Labai dėkoju, kad atėjote ir dėkoju, kad išeinate. Virgi, palydėk svečią. Moment, palydėsiu jūs.
O, treneri, sakykit, kaip jums Jonas Valančiūnas? Ai, na, žinai, kaip pasakysiu, dabar, kai užsiaugino barzdą, tai visai gražus vyras, sakyčiau, Lietuva turi tokį naują, taip sakant, čivilį. O jeigu jis, pavyzdžiui, dar užsiaugintų plaukus, tokius ilgus tankius, būtų kaip Cat Stevensas? Kas toks, ne, tokio žaidėjo nežinau. Žinai, man visų laikų gražiausia šukuosena, tai yra Chomičiaus. O. Būdavo varosi kamuolį, žinai, o plaukai per pusmetrį atsilieka. O dar, trener, jeigu nepaslaptis, man čia taip įdomu, nu, galite neatsakyti, jei nenorit, ar teisybė, kad mat, krepšininkai viešbučiuose vat, jūsų neklausydavo ir gerdavo. Aš, ne, čia tik gandai, aišku. Pagerdavo. Aišku.